kažkas gi turi pirmą žengti į priekį, į tavo glėbį skubu. Vasara, manau, kažkas gi turi pirmą žengti į priekį, kitų filmo vonę nepalieki, į tavo glėbį skubu. Tavo viena šypsena, saulė, tavo kita šypsena, mėno lūpos artėja lėtai, bet link skruosto tik tai. O mes klausom, tarptautinius balsus, vat ko aš noriu. Nenoriu, jautis Lietuvoje, gal. Sunku atsakyti, kodėl, kas, kaip. Jaučiu konkurenciją gerai. Mes laukiam tarptautinio balso. O dabar va, tai, žinai, kažkokia, tas limitas įvartė, žinai, labai kažkaip... Ne, viskas kompromisam, nėra vietos. Jo, jo. Kas čia iš to potencialo? Kur įdėta potencialas? Mes išpuikom.